Sveiki, mėlyjei. Jūs žiūrite Raseinių krašto televizijos žinias. Ir šiandieną matysite. Paskubėkite kreiptis dėl kompensacijos televizorių priedėliams įsigyti. Taksi vairuotojai už suteiktas paslaugos nuo šiol turės išrašyti kvitus. Patvirtinta daugiabučių namų atnaujinimo modernizavimo programa. Perėjus į skaitmeninę televiziją, asmenims, kurių mėnesinės pajamos neviršė 525 litų, yra suteikima kompensacija televizorių priedėliams įsigyti. Pagal vyriausybės nutarimą yra skiriama 100 litų kompensacija, bet jeigu buvo įranga įsigyta už 80 litų, tai ir kompensuojama 80 litų patirtos išlaidos, bet nedaugiau kaip 100 litų. Sakykite, kas gali kreiptis dėl kompensacijos? Dėl šios kompensacijos gali kreiptis gyventojai, kurių šeimos pajamos vienam šeimos nariui neviršė 525 litus. O kiek jau žmonių kreipiasi? Šiaip rajonų yra skirta 153 tūkstančiai, tai turbūt būtų, jeigu po 100 litų kažkur 1500 gyventojų, bet kol kas kreipiasi tik tai 480 prašymų yra gauta šiai dienai. Šiaip daugiausia prašymų buvo per spalį. Spalį gavom 246 prašymus. Jeigu iki spalio buvo, tik tai va per iki spalio apie 200 tik gauta, tai vien per spalį viršijom tų kitų mėnesių skaičių. O iki kada dar gali kreipti žmonės? Paskutinė prašymo diena, tai yra lapkričio 20 diena, turbūt tai ta diena jau visai netoli, todėl norėčiau paraginti gyventojus, kurie jau nebemato televizijos ir jų pajamos vienam šeimos nariui neviršė 525 litus, tai įsigyti skaitmeninės įrangą ir kreiptis pas mus, o jeigu gyvena kaimiškojo seniūnijoje, tai pagal gyvenamąją vietą į savo seniūniją. Valstybinė mokesčių inspekcija primena, kad nuo lapkričio 1 dienos visi taksi keleiviai turi gauti kvitus. Keleiviai sumokėjus taksometro rodomą sumą, vairuotojas visada privalo jam išduoti pinigų priėmimo dokumentą. Tokia tvarka nustatyta Lietuvos Respublikos susisiekimo ministro įsakymu patvirtintose keleivių vežimo lengvaisiais automobiliais taksi taisyklėse. Patys kalbinti taksistai šitą tvarką vertina skeptiškai. Taip, reiškia, informuoja, bet dar kol kas mums konkrečiai, reiškia, nieko dar nesupažindina ten. Tik tai, ką per televiziją girdėjom. O čia buvo mūsų vienas kolega nuėjęs į tą mokesčių inspekciją, sako, kol kas mes nežinom, o čia paskutiniam dienom. O ir kol kas mes dabar dar tokio padėtį esam, reiškia, kad reiškia, nueiti reikia ir viskai pasitikslinti. O dabar sakykit, kaip vertina tą naują tvarką? Čia papildomi tik tai sunkumai mums, skaitau, taip pat. Mūsų tą verslą, kaip sakant, tik tai apsunkina ir... O čia, kad valstybė naudos, aš abejoju, kai iš to, kad mes bus. O yra gyventojų, kurie, sakykime, na, važiuojančių, kurie paprašo kažkokio tai dokumento, ten kvito? Yra toks poreikis? Nėra tokia poreikia. Nėra tokia poreikia. Jei labai retai, kuriam reikia komandiruoti, jie reiškia, jiem pristatyti ir į darbovietę, ten kiek jis išleido kelioniai, tai tokiu atveju mes ir išrašom. Turim čekius, kas prašo, visada išrašom. Į daug metų taip darom. O tai tas teiginys valstybinės mokesčių inspekcijos, kad taksi verslas nėra skaidrus, kad yra labai daug gėdų pinigų, labai daug slepiamų lėšų. Nu, tai kaip kam atrodo. Kaip kam atrodo čia. Aš tai neskaitau, kad čia daug kas ką nuslėpti. Yra tokie, kur verslai, kur netokius pinigus nuslėpo. Čia, jeigu ten koks censą atliekur, tai čia tikrai didelių pinigų netijų. Ypač čia Raseiniuose nenuslėpsi didelių pinigų čia. Čia nėra tiek tų pajamų, kad čia būtų kažką daug nuslėpno. O jūs realiai dabar suvokiate, kad vat, jų įstatymas tai galioja? Galioja, nu. O ką? Jeigu kas paprašys? Tai išrašysiu dabar pat, jeigu sėskit, važiuojam, išrašysiu. Nu, tvarkuoj. Valstybinės mokesčių inspekcijos darbuotojai kartu su kriminalinės policijos biuro policininkais atliko daug tikrinimų taksi paslaugas teikiančiose bendrovėse. Ir nepaisant vykstančių iki teisminių tyrimų, dar ir šiandien yra gaunami pranešimai apie slepiamas pajamas taksi versle. Siekiant, jog taksi paslaugos teikiančios įmonės bei taksi individualią veiklą vykdantys gyventojai tinkamai laikytųsi mokestinių prievolių bei apskaitytų visas gaunamas pajamas, nuo gegužės mėnesio patvirtinta taksometrų registravimo valstybinėje mokesčių inspekcijoje tvarka,
O nuo lapkričio mėnesio nustatyta prievolė visiems taksi vairuotojams savo klientams išduoti kvitus. Taksistų išduodamų kvitų pilnimas ranka yra supaprastintas ir netrunka ilgiau nei, pavyzdžiui, atiduoti gražą. Taksi vairuotojas gali pasirinkti, kokią formą išduoti kvitą klientui, užpildyti jį ranka arba išduoti su taksometru sujungtu spausdintuvu spausdintą kvitą. Nu, jeigu keleivis paprašo, taip, jeigu neprašo, nereikia, manau. Tai jeigu paprašysite, gal, jeigu išrašo, jei neprašysite, tai gal nerašo, taip, manau. Valstybinė mokesčių inspekcija teigia, kad taip pavyks sukontroliuoti piniginius srautus taksi. Kaip jūs manote, ar realiai iš tikrųjų tas, sakykime, nurodymas turės kažkokios tai reikšmės ir padėti? Manau, kad niekai neturės. O jums asmeniškai, ar yra, sakykime, buvusi tokia situacija, kad važiuojate taksi ir jums prireikia to kvito? Ne, aš niekad jo neprašau, ten sumoku pinigus ir niekad neprašau šio. Kartais duoda prievartą paimu, bet man jo nereikia paprasčiausiai. Teisingai, taip ir turėtų būti. Ir šiandien jie juos išrašinėja, tačiau yra patvirtinta nauja tvarka, kad yra privaloma. Ir gerai. Kodėl? Paprasčiausiai skaidrumas bus. Antras dalykas, kad ne visi taksistai yra sąžiningi, tai yra faktas. Kalbu todėl, kad labai dažnai naudojasi taksi. O tai negi tikite, kad pavyks sukontroliuoti? Na, da, žmonės tokie jau yra, įstatymus kūrė 10, o dirba tai koks tai... Nežinau, kiek kartų daugiau, gudresnių gal dar net. Sutinku, kad nepavyks, bet žingsnis yra tam, kad reikia daryti kažką tais į tą pusę. Valstybinė mokesčių inspekcija akcentuoja, kad abiem atvejais taksi vairuotojai privalo kvite nurodyti savo rekvizitus bei kitą nekintančią informaciją. Tai galima padaryti užsisakant atitinkamos formos kvitus ar juos pasirengiant kitais būdais. Paslaugos pavadinimą, taksi paslaugas, galutinę paslaugos kainą ir pasirašyti. Kitus duomenis taksi paslaugas teikiantis gyventojas gali nurodyti, jei to pageidauja klientas. Už kvito neišdavimą gresia bauda nuo 200 iki 500 litų. Net aplinkiniai rajonai jau gali girtis, kad po truputį yra renovuojami daugiabučiai namai. Mūsų krašte šis procesas dėja nejuda. Kol kas daugiabučių namų bendrijos nesiryšta pradėti šio labai reikalingo, bet sudėtingo darbo. Rajono tarybo neseniai patvirtino Raseinių rajono savivaldybės daugiabučių namų atnaujinimo modernizavimo programą. Iš Raseinių rajone esančių daugiabučių namų atrinkta 10 pastatų, kurie bendrijoms sutikus galės dalyvauti renovacijos programoje. Rajono savivaldybė, ruošdama didžiąją dalį dokumentacijos paketo, stengiasi paskatinti daugiabučių namų gyventojus susimastyti apie renovacijos būtinybę. Tai skatinimas turbūt visų pirmiausia pasireikš to, kad savivaldybė parodys iniciatyvą ir yra numatytos lėšos tam. Ir pirmiausia paruoš energetinius auditus, sertifikavimą pastato, kad būtų aišku, kas jis per yra toksai, kokia jo nuostoliai iš tikrųjų. Ir atitinkamai paruošti iki techninio projekto. Techninį projektą taip pat, kad padaryti tą pirmąjį žingsnį, kad gyventojai jau matytų ir žinotų, kiek tai kainuos konkrečiam atveju ir iš kiekvienam pastatui, nes tai gali būti investicija skirtinga. Nes vienam namui gali būti gyventojų pageidavimas vienus ar kitus konstruktyvus nevykdyt, nes yra daugiabučių, kur, pavyzdžiui, langus pasikeitė visi. Tai yra būtent viena iš tų priemonių, kuri taupo šilumą. Ir jeigu jinai jau įvykdyta yra, tai jos kaip ir nereikia. Antra yra šilumos punktai. Irgi daug namų šitas konstruktyvas irgi kaip ir atkristų, nes savivaldybė savom lėšom jau per eilę metų yra jos modernizavusi, sutvarkiusi ir šitoj vietoje, kaip sakant, su taupimu kažkokiu tai nepasieksi. Tai liktų pagrindai sienų šiltinimas, pastogės ar stogo daleskime, jeigu tai su rulonė danga, ir atitinkamai vidaus šildymo sistema pati kaip po tokia, nu, ten rūsio šiltinimas ar dar kažkokios tai kitos priemonės. Visumoje iš toj programai turi dalyvaujantis pasiekti sutaupimus, tai 20% nuo dabartinio vartojimo, tai yra vienas iš tokių rodiklių, nes jeigu tų sutaupimų mes nepasiekėme, tai nu, kaip ir tas projektas yra, nu, jo tikslai nepasiekti. Ir iš tų atrinktų, tarkim, kur dar aš neminėjau, iš tų mūsų dabar tarybos sprendimų įvardintų 45 namų, kur yra jau blogesnės charakteristikos,
šiluminės, tai tie 10 namų būtų atrinkti, kur mes tenai ir pradėtum šitą veiklą. Iš jų vieną tokį įvardintumėm kaip demonstracinį, tai kur galbūt daugiau ir priemonių taikomų, tai ir saulės energija, galbūt šilumos siurbliai, galbūt saulės baterijos, kas liečia elektros energijos gamybą, kad dar sumažintas išlaidas šildymai. Tai šitam pastatui būtų parama savivaldybės dar plus 20%, pagal vyriausybės remiamą yra 15%, jeigu sutaupama yra ne mažiau kaip 40% šilumos, tada dar plus 15%, ir mes tada dar savivaldybės lėšomis paremtumėm 20%, tai būtų iš viso 50%, jau aš kalbu apie statybos montavimo darbus, o apie popierinę dalį iki techninio projekto paruošimo, tai ten 100% yra dengiama. O tai tą 50% jau čia pačių gyventojų ir namo bendrijos rūpestis? Tas 50% tai būtų pačio namo būtų savininkų, gal taip įvartinio, ar kitų patalpų savininkų reikalas. Jeigu jie turi, tarkim, lėšų, jie gali iš karto tai dalyvauti, neimant paskolų, o jeigu neturi, tai jie gali pasinaudoti tom galimybėm, kur yra teikiama paskola. Paskola yra 3% dydžio, tai yra nedidelė, tai yra valstybės garantuota. Yra svarbus momentas, kad nereikia užstatyti savo turto, nes visi bijo užstatyti savo butą, nes jeigu jis įmokės paskui, kad tipo, jį atims, ar dar tokių pasigirsta nuomonių, tai čia tikrai savo turto nereikia užstatyti ir atitinkamai tada tokiu būdu spręsti tą likusią dalį pinigų. Bet šitie pinigai tai nereiškia, kad reikia juos iš karto sumokėti. Paskolą tą gražinome, tarkim, ten 25 metų, paskui kiekvieną mėnesį yra toks kaupimo fondas sudaromas, kaip ir dabar kai kuriems darbams gyventojai moka ten po keletą, ar tai litas bus, ten pusantro lito, yra vyriausybės nustatytos jos maksimalios normos, kad gyventojas turėtų galimybę nu atsiskaitinėti, kad nebūtų jau jis visai ten išsunktas, kad neturės kada ir nusipirkti ten tarkim ir maisto, dar kokių tai atsiskaityti su komunaliniu paslaugom. Tai palaipsniui tas kaupimo fondas kaupiasi. Ir kaip pastebėjote iš sprendimo, pagrindinis tas administravimas tuose namuose, kur nėra įsteigtos bendrijos, kur nėra sudarytos jungtinės veiklos sutartys, tai šitą administravimą vykdo mūsų savivaldybės įmonė Raseinių butų ūkis. Jisai rūpinsis visais tais dalykais, priežiūra, organizavimu, pirkimu, darbu, vienu žodžiu, atliks visas pilnai funkcijas. Kur yra bendrijos arba jungtinės veiklos sutartys sudarytos, tai ten kaip namo savininkas, kaip valdytojas yra bendrija ir jie jau šitą turėtų tvarkytis, tačiau su mūsų pagalba mes remsim ir jeigu reikės kokias konsultacijas teiksim, tačiau pagrindinis šitos programos įgyvendintas tai yra būsto ir urbanistinės plėtros agentūra, kuri pilnai administruoja šitas, reiškia, tą projektą, jie organizuoja lėšų, reiškia, pervedimus, atsiskaitimus, tarpbankinius visokius sandorius. Tai pagrindinė funkcija yra būtent šitos agentūros. 10 pačių blogiausių, tai yra energetiškai neefektyviausių daugiabučių namų atrinkta Raseinių mieste, Ariogaloje ir Viduklėje. Šį darbą energetinius apskaičiavimus atliko šilumos tinklų ir savivaldybės specialistai. Pašnekovas pajokavo, kad be abejo versti renovuoti savo daugiabutį namą niekas nesuiruošia. Tačiau savivaldybė, parengdama didžiąją dalį dokumentacijos, palengvina vartotojų finansinę naštą. Raseinių krašte jau eilę metų yra kalbama apie daugiabučių namų renovaciją, tačiau kol kas ši problema nejuda. Aš manyčiau, kad galima būtų tikėtis dėl to, kad paskutinis elgesys, tarkim, gyventojų, kada mes organizuodavom susitikimus su būsto ir urbanistinės plėtros agentūra, tai būtent atvažiuodavo specialistai ir iš banko, ir specialistai šildymo, ir patys, va, kaip ir minėjau, iš būsto agentūros, kurie turi didelį jau patirtį šitoj veikloje. Tai jaučiasi jau toks požiūris kitoks, negu kad, pavyzdžiui, lyginant prieš metus, prieš du metus. Dabar jau
dalis gyventojų jau labai kvalifikuotai žiūri tą, ne tai, kad būdų anksčiau ateina, jam ten kalba apie modernizavimas, ten kalba, kad jam stogas bėga, ten ar kažkur tai reikia palopyti. Reiškia, tokia, nu, neįsigilindavo į tą pačią problemą. Dabar jau paskutiniais, kur susitikimus darėme, tai jau galima taip drąsiai pasakyti, kad keletas namų yra jau susidomėję net. Tik tai tie, kad susidomėję yra tie namai, kurie, nu, kaip atlikom tos pirminius tyrimus, jie pakankamai normaliai atrodo energetinė prasme suvartojimo. Bet aišku, jeigu tokių norų bus, tai mes tikrai nestabdysim. Šiandieną Raseinių turizmo ir verslo informacijos centre vyko seminaras Sėkmingo verslo istorija. Pasak šio seminaro organizatorių, verslą pradeda drąsūs ir ryštingi žmonės. Tačiau didžioji dalis pripažįsta, kad jei būtų žinoję, su kokiais rūpešiais teks susidurti, kas žino, ar būtų pasiryžę kurti savo verslą. Lietuvoje veikiančio banko atstovai mielai dalyvauja tokio pobūdžio seminaruose, į jų dalyvius žiūrėdami kaip į potencialius būsimus klientus. Banko specialistas konstatavo, kad Lietuvoje įsikūrusių įmonių realiai dirbti pradeda mažiau nei pusę. Renginys vadinasi Verslo ABC, tai iš to renginio net pavadinimo turbūt galima suprasti, kad renginys yra skirtas pradedančioms įmonėms mažoms, pradedančiom veiklą. Aš savo dalį turbūt pasakosiu daugiau apie tai, kaip įmonės galėtų gauti kapitalą, kurios pradeda tą veiklą, kas yra labai turbūt ko gero aktualu, kaip paruošti verslo planus, kas ten turėtų būti ir galbūt papasakosiu apie įmonės tam tikrus augimo periodus, etapus. Tada labai taip konkrečiau kalbėti. Ar yra sunku ypač smulkiam vidutiniam verslui Lietuvoje plėstis ir eiti į priekį? Galbūt pradėti verslą yra labai sunku iš tikrųjų, nes šiaip jau, žinot, statistika yra tokia, kad iš verslo pradėjus įmonių per 2 metus pirmuosius apie 40% arba iš vis įsteigusių įmonių nepradeda, arba iš vis, arba, na, ta prasme, nutraukia veiklą, kaip nepasisekusi. Dar trečiais metais dar 20 įmonių tokia situacija atsidūrė. Tai po 3 metų lieka 40% įmonių veikiančių. Tai iš to turbūt galima spręsti, kad yra pakankamai sunku. Bet taip turbūt yra ir visoje Europoje ir panašiai, tose šalise, kur pradedamas verslas. Jūsų nuomonė, kokie trikdžiai, kodėl toks mažas procentas įmonių savininkų sugeba išsilaikyti Lietuvos rinkoje? Na, pradėti verslą pirmiausia, tai nėra lengva, tiesiog turėti tą reikia gerą idėją, sukurti tam tikrą produktą, kuris bus konkurencingas, su kuriuo tu galėjai į rinką, kurį parduoti, reikia tam mokėti daryti, atiduotas visas tam jėgas, na, dar šiek tiek sėkmės reikia, akivaizdu ir matymo, ir matyti ne vis laik to užtenka. Kartais būna daugiau noro tą verslą daryti, negu to gebėjimo tą verslą daryti. Tada, jeigu netitinka tie gebėjimai tų dalykų, ko gero nevyksta verslas. Tai buvo viskas, ką norėjome šiandieną jums parodyti. Iškart po žinių kviečiame kartu apžvelgti naujausią spaudą.